Mano vardas yra Donatas ir aš jau 11 mėnesį iš eilės investuoju su dirbtiniu intelektu. Tai yra kažkada kilo tokia idėja, kad ar dirbtinis intelektas galėtų padėti žmonėms investuoti pinigus ir uždirbti. Bet aš, kadangi pats esu investuotojas ir taip turiu savo galvą galvodamas investuoju, tai su dirbtiniu intelektu prieš 11 mėnesių sutarėm taip, kad aš kiekvieną mėnesį daug nesigilindamas duodu 50 eurų, mes juos investuojam į 3 ar daugiau labai rizikingų akcijų, kurios turi galimybę pakilti ne tai, kad 100%, bet galbūt 3, 5 ar ne 10 tiksų, iš kurių galima uždirbti labai daug. Taigi, dirbtinis intelektas, jis kūrė labai rizikingą portfelį, kur perka labai rizikingas akcijas, kurios yra volatilios, kurios galbūt pakils, o gal ir jau kaip istorija parodė, kai kurios iš tų akcijų visai nukrito, kai kurias ir pardavėm nukritusias. Tai va, tai kas vyksta šį mėnesį? Šį mėnesį kokie yra rezultatai? Tai yra dabar praėjo lygiai 11 mėnesių nuo pirmos investicijos, 11 mėnesių ir 2 dienos, 3 dienos. Šiandien balandžio 14 diena, tai portfelio vertė yra 551 euras. Tuo momentu aš prieš filmuodamas pasižiūrėjau ir per 10 mėnesių yra investuota 500 eurų, tai reiškia, turim 10 kažkiek tai procentų gražą. ROI. Kažkada jis buvo pakilęs daug daugiau, bet dabar ir rinkos pavažiavo. Aišku, čia yra padaryta ir operacijų šiek tiek, bet įdėta 500 eurų ir dabar jeigu viską parduotumėm, gautumėm 551 eurų. Tai po 11 mėnesių turime maždaug 10 procentų gražą. Bet mes visko neparduosim ir šį mėnesį iš tikrųjų, kada dirbtinis intelektas jas analizavo duomenis, aš tuos duomenis vedu į Excelį. Jeigu jums įdomus yra šitas projektas, kaip jis vyksta kiekvieną mėnesį, tai paspauskite laikus, prenumeruokite kanalą ir nepraleisit nei vieno šio video. Video išeina maždaug apie 11 dieną, plius minus 2-3 dienos, aš filmuoju apie 11 dieną, kaip išeina. Ir tada galėsit sekti šitą projektą sekti kiekvieną mėnesį. Taigi šį mėnesį dirbtinis intelektas surašė, kad mes turim 3 aiškius lyderius, kuriuos mes visų 3 šiandien ir dasipirksim, kiek atsimenu. Yra šiaip silpnos ir abejotinas pozicijos ir yra kurios jau mirusios. Kai kurios iš jų yra parduotos, pavyzdžiui, NNDM pardavėm praėjusį mėnesį, MNTS turim, bet ten labai mažos pozicijos. Na ir ką Šiandien pirksim 3 pozicijas, papildysim ir vieną dėl eksperimento, paimsim naują poziciją. Mini raketa, tai tokia kaip loterija, dirbtinis intelektas pasiūlė, tai bus mėnulio misijos, gali staigiai išaukti, tai matyt kompanija užsiemanti mėnulio misijomis. Na tai ką, aptariam, ką dirbtinis intelektas pasiūlė, tai va aš pasakiau, kad 50 eurų yra paruošta ir mes tada visą tą projektą vykdome Trading 212 platformoje, todėl kad tik 50 eurų, tai Trading 212 platforma leidžia pirkti dalinės akcijas, tai yra akcijų fraktalus, tai mums nereikia pirkti visos akcijos, mes galim nusipirkti tiesiog dalį akcijos. Tai ir pradėkim, ką sako dirbtinis intelektas. Pradėsim nuo to, kad pirksim ASTS akcijos, pirksim jos, nes turim, yra ASTS, Space Mobile akcijos, mes jos turėsim nusipirkti. Pasitikslinkim, kiek jis ten sako, ASTS pirksim už 20 eurų. Taigi, perkam už 20 eurų, pavedimo peržiūra, siūsti pavedimą pirkti. Va, akcija likvidi iš karto pavyko. Žiūrime, kas toliau. Perkama RKLB. Taip, RKLB, kur čia, nes visas tas akcijas jų daperkam, turim, tai yra portfelyje, tai galim nevesti paiešką. RKLB akcijų pirksim už 15 eurų. Tai perkam už 15 eurų. Siunčiam pavedimą pirkti, įsigijom akciją taip pat likvidi. Iš karto akciją įsigijom, toliau pirksim, kiek atsimenu šitą akciją.